Na, dviračių sezonas jau baigėsi, pas mus Lietuvoje jau kaip ir prasidės tuoj, na, žiema, dar ruduo, bet tuoj prasidės žiema. Ir aš skaitau, kad geriausia tuo metu ir yra pirkti kažkokius aksesuarus dviračiui, nu, vasarai, pavasarai, tai yra va tokių va rudens, žiemos laikotarpiu, tada jie bus patys pigiausi. Na kągi, žiūrim, ką aš nusipirkau. Sveiki, su jumis Unboxing LT, šiandien ant mano stalo 2,79 €. Čia toksai apšvietimas dviračiui, tai yra, kaip sakoma, tuningas dviračiui. Nepavyks man turbūt visko parodyti, kaip aš norėjau parodyti, nes prekė pas mane keliavo pakankamai ilgai, nors aš užsisakiau vos ne vasaros, taip, nu, link vasaros pabaigos ir galvau, kad tikrai dar suspėsiu pasidžiaugti, bet čia jau pas mus jau beveik jau spalio mėnuo. Tai va, va, čia va toksai va daiktas, kuris dedasi ant dviračio ratų. Reiškias, nu va, čia va tokia va instrukcija, vadinasi, ant dviračio ratų pritvirtinam, sudedam baterijas, važiuojam, va, ir čia visokie gražus dalykėliai turi gautis, tai yra šviest visaip gražiai. Neišeis man pabandyti, nes aš šiuo metu netgi dabar dviračio neturiu, iš esmės, nu kaip, turiu dviratį, bet tas dviratis yra visiškai kitoje vietoje, nei toje vietoje, kurioje sėdžiu aš dabar. Tai aš, vat, kaip suprantu, vat, tiesiog vat, jūs paveiksliukus čia vat, šitam vat, kampe pamatysite, jame bus parodyta, kaip čia viskas turi šviesti ir kaip čia turi viskas atrodyti. Na, kaip. Aš kaip matau, čia man turėjo būti baterija, bet baterijų negalima siūsti, tai vat kiniečiai be baterijos atsiuntė. Gerai, gal išėmam, pasižiūrim, kaip čia viskas atrodo, ar kokybiška viskas. Nu, kol kas tai man visai, žinokit, patinka šitas daiktas. Instrukcija tai tokia labai paprasta. Jo, reikės dviejų baterijų. Aš, aiškis, baterijas tokias turiu, mes pabandysim įdės pasižiūrėti, gal čia kaip nors vas, pakračius šitą daiktą, jis kažkaip tai pradės iš mums šią šviest. tipo, galbūt. Va, bet realiai paveiksliukus jūs matėt, arba matot dabar, kaip tai viskas atrodyti turi, kaip turėtų iš tikrųjų viskas veikti. O pati, kaip sakoma, tą pasivažinėjimą ir tvirtinimą ant savo dviračio aš turbūt darysiu tik tai vasaros metu. Nu gal dar rudenį pas mus čia kažkokie visiškai neblogi orai bus. Ir bus galima kažką tokio išbandyti. Nu bet žinokit, užpakuota tai kaip. Net baisus, dar nemačiau taip supakuotų daiktų. Dar mano unboxing'e taip nebuvo sunku. Aha, jau viskas papuolė. Va, nu, 14 ledų, reiškia, ir iš vienos, ir iš kitos pusės. Čia va taip, va, pas mus prisisuks viskas, kaip suprantu. Jo, va, žiūrėkit, čia atsisuka, įsikišt, įstipina rato ir taip pusisuks. Nu, reiškia, instrukciją aš turėsiu pasilikti. Kad žinoti kaip ką. Nu, čia tiesiog nu, parodyta, va, matot. Parodyta, kaip čia viską uždėta. Dabar kaip čia su tom baterijom? Tai kaip suprantu, baterijos čia turėtų įsidėti. Čia ir turėtų tą bateriją įsidėti. Na taip, čia vat kaip matom, čia tokia baterija turėjo būti atsiųsta, bet jos nesiuntė, kad viskas būtų tvarkoj su tą muitinėm, kaip sakoma, kad viskas praeitų. Tai aš dabar, žinokit, vat, nueisiu ir tą bateriją pabandysiu čia įkišti ir pasižiūrėti, ar čia viskas veikia, ar viskas neveikia. Tai truputėlį viskas sustabdom ir tuo aš grįšiu. Vakarais neturite ką veikti ir filmų žiūrite per kompiuterį ar planšetės ekraną? Pats laikas pakeisti savo netinkamus laisvalaikio leidimo įpročius. Ir tai jums padės padaryti internetinę parduotuvę hdmedia.lt.
Tai vienintelė parduotuvė Lietuvoje, kuri specializuojasi media centrų pardavime. Didžiausias pasirinkimas įvairaus biudžeto sprendimams. Būtinai apsilankykite ir įsigykite media centrą, kuris pradžiugins visus kino filmų mėgėjus nuo mažiausio iki didžiausio. Su media centru galėsite ne tik žiūrėti vaizdo filmų skaitmines kopijas, bet ir naršyti internete, žaisti Android sistemos kompiuterinius žaidimus, naudotis YouTube, Facebook ir visa tai turimo televizoriaus ekrane. Nuorodas į parduotuvę rasite šio filmuko aprašyme. Aš jau seniai filmų žiūri dideliame televizoriaus ekrane, o tu dar vis prilipęs prie kompiuterio ekrano? Tai jau nebemadinga. Na štai, atsinešiau baterijas, tarp kitko bateriją šitas pirkau Lidl parduotuvėj, jau nebe Ikejoj, o Lidl parduotuvėj, čia buvo toksai XXL vienu žodžiu savaitę, prisimant kažkas tokio buvo, visiškai neseniai, ir buvo galima tokių didžiulius pokus pirkti. Tai aš vat nusipirkau vat tokias vat baterijas. Nu ką, viena. Ir tipo viskas. Kas įdomiausia, kad čia suprantat nelabai parodyta realiai, kur čia tas pliusas, kur čia tas minusas. Jo, čia kaip matau instrukcijai viena baterija įsideda. Bet labai neaišku, iš tikrųjų, labai neaišku. Nu, čia taip važiuoja dviratis. Ir neaišku, ar aš čia sudėjau taip, kaip reikia, ar ne taip, kaip reikia. Dar pasižiūrėsim tų pliusiukų, minusiukų. Kažkoks tai keistas šia dalykas. Nu, tikrai nieko, žinokit, neparašyta. Kur pliusas, kur minusas. Nu, tikrai ne taip. Tikrai reikėtų taip viską dėti. Reiškia taip. Gerai, užsukam dar kartą stipriai. Stipriai užsuksim. Taip, kaip turi viskas būt. Nu ir... Ai va, jungt. Pažiūrėkit, čia klavišas įjungimo netgi yra. O, jėga! Matot? Ledai. Va, va, va. Aš truputėlį šitą lempas išjungsiu, va. Čia jau matosi. Koks aš esu iš tikrųjų toks truputėlį kvailas. Va čia, va, reiškia, galima išjungt. O čia galima įjungt. Ir čia nerealiai. O, va, ir žyba. Reiškia, jūs važiuojat ir čia viskas žyba. Palaukit, dar mes lemputės išjungsim. O, tamsiau darosi, tamsiau. Taip, tamsiau. Nu ir dar vieną. Va, aš pakilsiu. Išjungiam lempas visiškai. Visiškai lempas išjungiam, kad pas mus čia būtų tamsu. Kiek įmanoma tamsiau. Na va. Ir va, kokie mes turim fainus visokius ledus. Ir reiškia, visokias figūras čia mums paišys. Nu ir ant dviračio rato savaime, aišku, uždėjus, bus labai gražu, labai faina, viskas suksis ir viskas aplinkui žybės. Reiškia, kaip ir sakiau, reiškia, savo, nu čia žino, kad gal greitai, o gal ir po kokių pusės metų savo kanale. Ne tai, kad kanale, palaukit, įjungsiu ledus, kad galima būtų žiūrėti, nesakytum, bet kad labai bloga kokybė, nes tamsoje filmuojama. Savo Facebook paskyroje aš tikrai nufilmuosiu, kaip tai atrodo, kai aš važiuoju su dviračiu ir kaip viskas žyba. Tai tiek, nuoroda yra, kur šitą prekį pirkti. Nu, aš žinau, kad tikrai labai kokybiška. Man labai patinka kokybiškai, nes tikrai padaryta. Aišku, mes čia ilgai labai aiškinamės, kur jie įjungti, išjungti. Tikiuosi, labai neprailgo šitas jums filmukas ir patiko, ką aš jums parodžiau. Taip kad, vienu žodžiu, sėkmės. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.